galvoju, kaip čia Kastytis Kerbedis nusprendė iš scenos greitai išeiti. Gerai, ačiū Kastyti, o čia pats metas man jau viskas kviesti prie mikrofono viešnį ir tikrai labai smagu, kai su plačia šypsena sėdi priešais mane gražus žmogus ir tai yra atlikėja Justa Rubežiūtė ir sakau labas rytas. Labas rytas. Labas rytas, Justa. Tai čia pasikrojom tos geros energijos iš Kastyčio. Ir ką, metas susipažinti, kas gira Justa Rubežiūtė. Ir tai Justa, aš čia klausytoja man ansavau, kad tu esi atlikėja, turbūt ir dainų kūrėja, užsiimi kūrybą. Šiaip užsiemo, bet taip dar nesu išleidus. Sakyk, taip, žmonės užsiemo. Taip, bet dainuoti tikrai moki ir dainuoji, ir mes sužinosim, iš kur tu tai išmokai, klausim. Ir kas svarbiausias dalykas yra tai, kad tu dalyvauji šių metų Eurovizijos atrankose, ar ne? Tada, ir jau tavo pasirodymas bus šeštadienį, ir kad kelyje klausytojai jau šeštadienį tikrai nežiūrės, nors bus žiūrovų virš milijono, tai bet tikrai jau žinos, kad va čia ketvirtadienio rytą kelyje buvo kalbinta Justa Rubežiūtė ir jau žinos, kas tu tokia ir kuo tu nustebinsi tuos Eurovizijos žiūrovus. Tai sveika atvykus ir pradedam. Tai kaip ta muzika tavo gyvenime atsirado? Šiaip, iš tikrųjų, man atrodo, kad mano gyvenime muzika atsirado taip priverstinai, sakyti. Tai čia dažnas būna dalykas, kurie atsimena savo tos vaikystės metus ir galvoja, kaip mane privertė kažkur eiti. Tai vat teveliams čia reiktų padėkoti. Tai prašom, eteris jūsų. Ačiū. Audriui ir Giedriui. už tai, iš tikrųjų, bet... Tai taip turbūt prasidėjo viskas nuo muzikos mokyklos, sakyčiau, Balio Dvariono 10-metę muzikos mokyklą. O nuo kelių ten metų jau pradedama eiti? Aš bijau sumeluoti, bet aš šiaip ėjau nuo 7 metų, bet man atrodo, kad gali ir nuo 6, jeigu neklystu. Tai kažkaip atvedė mane tenais tėveliai. Ir sako, šitas vaikas turi klausą gal. Jis, kadangi mano tėtis dainuodavo operos ir baleto teatre, tai aš tenais augau, bėgiodavau tais koridoriais tokia... Įprasta aplinka. Įprasta aplinka, bėgdavau valgyklą, prašydavau ten desertų ir ten mylėdavo atsivadvarėtas valgyklos moterytas. Tai labai smagu buvo aukti tokio aplinko, iš tikrųjų viską matyti. Bet kažkaip tuo pačiu ir atmušė turbūt tą norą būtent klasikoje, būtent... Rimtai? Aha, kažkaip, aš šiaip labai pasimėgaudama, atsimenu, žiūrėdavau, stebėdavau net iš kuliso tuos spektaklius, bet kažkaip augant, gal šiaip čia tokia įtaka ir mokykla padarė, nes iš tikrųjų ir muzikos mokykloj mes taip taisyklingai būdavom mokydami dainuoti, nes aš chorinį dainavimą ten mokiausi, mano ta specialybė buvo. Ir kažkaip atsimenu, tą bandydavau pertikti mokyklos ore ir taip dainuodavau tvarkingai tokia ir kažkaip labai daug keistų žvilgsnių susilaukdavau ir tokių pajakų, bet nebūdavo, kad iš manęs tyčiojasi, bet aš jausdavau tokį kažkokį, tokį kaip ir pogėdą kažkaip, kad nes visigi čia tokie vat, pas mus mokyklai klauso tos šiuolaikinės muzikos, ką tu čia klasika tokia vosne. Aha, bet tai čia galima išvilgti, kaip tiesiog tavo buvo, kaip čia specialybė, darbas, tas dainavimas chore, o taigi laisvų laiku gali klausyti ir savo tos muzikos. Taip, bet tam jaunam žmogui atrodo viskas taip... Aha, jautri tai reagavai. Taip, tai... Tai iš tikrųjų kažkaip, bet vis tiek. Aš jau matau, kaip jūs tą mažutę, tam chore, tenai, kad traukia, tenai tik tais plačia burna, tik tais visi žiūri ir galvoja, nu tas vaikas, tai jau čia bus iš jo kažkas. Tai vat kažkaip muzikos mokykla man labai patiko, mes... Bet tu ją baigiai? Baigiau 7 metus. Taip. Ir tada tu gali ten pasirinkti. Tiksliai neatsimenu, bet yra A ir B lygiai, tai į A lygį tenais dar tuos 3 metus iki 10, kad surinkti, tai jau A lygis, tai tenais jau sakydavo mums, vat kas nori į tą muzikos akademiją įstoti ir į tą operinę dainavimą arba nebūtinai, bet mums kaip chorinukiams, tai
turbūt tik tas ir buvo. Aš kažkaip instrumentalistė niekada nenorėjau būti, aš visada dainuot, šokt, vaidinti. Vat, o ten nereikėjo dar mokytis kažkokio instrumentų groti? Reikėjo, buvo fortepionas, tai labai man patikdavo, aišku, iš mūsų tiek daug gal nespausdavo, bet... bet buvo tikrai labai gera patirtis, labai išmokė mane daug ko. Ir, tai kurį tą lygį ėmėjai? Ėmėjau A. ir tada prasidėjo toks etapas, kur mane atveža į muzikos mokyklą šeštadienį ryte ir aš bėgu. Rimtai? Taip, ko aš gyvenime negalvojau, ką darysiu, gal čia man toks šiaip laikas, ne tik muzikos mokyklo, bet ir gyvenime buvo, bet aš labai bijojau vienos solfedžio mokytojas. Man oi, apie solfedžio mokytojas, tai aš čia galiu dabar papasakoti, kiek yra buvę muzikantų ir svečių, solfedžio mokytojos visos buvo minimas kaip itin griežtos ir kaip jų visi bijojo. Nu, pats dalykas nėra iš lengviausių ir reikalingas ir gal iš to tas griežtumas ateina, bet šiaip kaip chorinukės mes turėdavom solfedį, bet ne taip mūsų spausdavo, aš sakyčiau. Ir aš kai ją lygiai atėjau, aš atėjau su savo irgi viena iš choro mergaitė, mes ten tuo metu labai geros draugės visur ir keliaudavom į tos koncertus ir po tai su jie ir bėgdavot paskui? Ne, jinai buvo ta geresnė, ta kur likdavo ir atlaikydavo ir o aš negalėdavau, man kažkaip tokia baimė, man panika atrodo prasidėdavo, nes tenais būdavo taip, tu ateini ir nu tai dabar tas, nu jūs ta koks atsakymas ir tu taip galvoji, viskas gerai supratau, ten tarpsne sekundžių reikalas, šiaip tais aš įsivaizduoju, kad gal jeigu būčiau jaunesnė ar čia vyresnė, gal man ir būtų suėjęs jau. Būtum priėmus tą griežtumą ir tą visą sistemą, ar bet ne, kaip ten? Taip, bet kadangi, sakau, mus kaip chorinukės ruošė solfedžiui tikrai neblogai, bet nebūdavo to tokio griežtumo labai didelio, kas būdavo turbūt instrumentalistams visiems ir. Ir tai man tas toks skirtumas greitas, toks peršokimas, toks labai... Tai tiek supanikuodavai, kad apeidavai tą mokyklą jau. Tai būdavo gėda iš tikrųjų, nes... Bet klausyk, jūs tai, bet neišvengiamai paskui tekdavo grįžti pas tą mokytoją ir ten reikėdavo jau tada atsiskaityti. Tekdavo, bet aš ir nepabaigiau to viso kurso, tų trijų supratau. Metų. Aš berods metus dar dasimokiau ir viskas. Ir kažkaip galvoju, nereikia man. Ir aš labai pasimečiau tuo metu kažkaip tarp, ko aš norėčiau, nes paraleliai atsirado ir mokykloje toks, mano tokia veikla, viena pagrindinių dramos, tas būrelis. Mes vadindavom brigadą. Vadovavome Eglė Špiraitės, dabar Meldaikės. Tai iš tikrųjų, va ten aš kažkaip pradėjau koncentruotis ir galvoju, gal aš noriu į vaidybą. Taip, aš noriu į vaidybą. Ne muzikuot, aš nenoriu muzikuot. Arba bent jau taip profesionaliai. Galbūt mažiau to streso, ar ne, ir mažiau ten to tokio, nežinau, nerimo kažkokio. Taip, dar nauja nepatirta. Ir kažkaip man ten tikrai neblogai sekėsi, nes aš visada būdavau tokia ekspresyvi. Gal net per daug, manęs klasiokai kartais bijodavo, nes aš užsimoju ir jie galvoja, kad aš trinktelsiu jiems, nors aš tiesiog taip reiškiu emocijas, tiesiog tokia visur. Tai kažkaip ta muzikos mokykla turbūt nukrito ir nuėjo į tą... O bet muzika nedingo iš tavo gyvenimo. Kaip ir nedingo, bet atsirado muziklas labiau mano gyvenime. O, čia toks netikėtas posūkis. Taip. Ir čia Lietuvoj muziklas, taip. Va, tai kažkaip mūsų toj mokyklai buvo labai statoma muziklai kiekvienais metais per teatro dieną. Tai įvairiausi nuo Jėzaus Kristaus superžvaigždės, Gryso, taip pat pati mūsų tą teatro mokytoja statydavo, rašydavo visą dramaturgiją. Tai aš kažkaip susikoncentravau tik į tą. Pradėjau lankyti ir būrelius dramos, ten alchemija. Labai jau viskas, sakau, aš būsiu aktorė ir kažkaip irgi toks, dabar kai pagalvoju, nei aš ten tokio iš tikrųjų turėjau norą, man atrodo, kad mane kažkas pastumėjo, kad tai yra faina, kad tai yra meniška, kad va čia turi būti, bet ne visai, man atrodo, aš to norėjau. Irgi ne. Toks kažkoks labai primestinis, taip jaučiausi, kad kažkaip apsimetu, nes aš mėgdavau ir
tą popsą ir pabūt tokiai crazy ir kažkaip va, tas menas vėliau vos ne, čia reikia giliai mąstyti, čia va, reikia skaityti tinkamas knygas, ne bet ką. Ir aš buvau į tą įnirus labai, va, tai jau taip, čia aš menininkė, taip, čia būsiu va, aktorė. Visi praeina čia šito, ne visi, bet dauguma tikrai yra tokių periodų. Tu bandai kažkaip pasimatuoti visus taip, tuos. Bet tai pasimatavai ir ką, o kur toliau? Tai vat kažkaip mataus, labai labai ilgai buvau tą visą laiką, kažkaip skyrus, galvoju, taip, vaidyba aktorinis, o muzika bus kaip o tas, kad kaip pliusas. Kaip pliusas, padainuot, gal vėliau kažką ir sukurt, tai tuose muzikluose aš dalyvaudavau labai... Kaip sako, išminčiai, ką išmoksti, ant pečių nenešiosi. Taip. Tai va, tai tu jau išmokai dainuoti, tu galėjai ir chore padainuoti, galėjai ir viena padainuoti, išmokai vaidinti ir supratai, tinka tau tai netinka, bet tu jau tai išmokai daryti ir tada toliau keliavai. Taip, ir tada kažkaip vat, buvo tie stojimai jau po visų mokyklų ir aš tik... Mokyklą tau pavyko baigti. Pavyko. Šiaip aš iš tikrųjų galvoju, o Jezu, ką aš darysiu studijų metais. Nes man mokslai, aš nesakyčiau, kad nesisekė, bet aš kažkaip jausdavaus, kad aš ne visai... Kad vat aš teatre, tarkim, ar ne, mokyklos, ten visi kalbėdavo, o jūs tojo tu, kokia tu faina, kaip tu ant senos gerai atrodai. Nu, bet lietuvių rašinys, tai nežinau. Jis labai jausdavais kažkoks ne iki galo, bet pabaigiau. Direktorės žodžiai buvo labai gražus, ne apie mokslus, aišku, bet lauksim sugrįžtant, galbūt į teatrą, galbūt pakeisti. Vat. Kažką gero išvelgia tavyje. Tai labai džiaugiuosi, kad bent tiek. Tai nukeliavai tu į tą akademiją? Nukeliavau, bet... praėjau iki antro etapo ir jau į trečią nebeteko žengti. Rimtai? Taip. Buvo rinko Aidas Giniotis su Egle Gabrienaite kursą. Ir kažkaip nepavyko. Tai labai aš iš tikrųjų pergyvenau, nes taip žlugo viskas, galvoju, kur dabar, ką veikti. Oi, čia tas jausmas po mokyklos, kai tu bandai įstoti ir tau nepavyksta, tai pažįstamas, taip. Ir tada buvo viskas iš tikrųjų taip arti, aš kažkaip dabar suprantu, kad aš taip aplinkeliais vaikščiau, bet buvo viskas labai arti, mano tėtis šiaip iš tikrųjų dirbo ir dirba dar Vilniaus kolegijoje muzikinė teatro specialybėj ten, yra tokia specialybė Vilniaus kolegijoje ir... Bet kažkaip jis man ar niekad neusimindavo, nes aš vis tą teatrą ir negalvoju, kas toliau bus. Ir vat gavosi taip, kad sako, nu yra muzikinis teatras, gal tu nori tada čia stot, vėliau, jeigu ką norėsi, gal perstosi, pabandysi, pasiruoši stipriau. Sakau, taip, geriau, aš aišku noriu pastudijuoti jau tada, ruoštis kažkam. Muzikinis teatras, sako, ir vaidybos yra, ir dainavimo, ir šoka, galvoju, tai čia puikiai, tai čia... Čia viskas apie mane. Viskas apie mane, viskas, ką iš tikrųjų mokykloje dariau per tuos muzikus. Aha. Tai nuėjau ten studijuoti ir... Kažkaip dingo tas noras į tą aktorinį eiti. Dabar jūs tą turi pasakyti, kad tu baigiai tą kolegiją. Baigiau. Ir sekėsi, sakyčiau, aš ir stipendijas gaudavau už tą mokslą gerą. Tai vat buvo tas pirmas kartas po mokyklos, kur aš jaučiuosi taip, o kaip fainai, kad čia galiu būt... Bet kaip dabar jūs tą klausau tavęs ir klausytojai čia, kurie irgi būna, kad ieško savęs arba ten savo, tarkim, atžalom gali patarti ar nepatarti, ar galvoja, ką daryti. Ir dabar girdint tavo tokį atvirą pasipasakojimą apie tavo tos ieškojimus, metimus ir visus dalykus. Iš tikrųjų, žinokit, aš galiu klausyti pasakyti, prieš mane sėdi protinga, jauna, graži moteris ir tas ieškojimas... Nėra blogas dalykas. Nėra blogas, bet aš tuo metu dar nelabai ir suprasdavau, kad tai čia tokios kažkokios jau prasideda tos paieškos. Aha. Tu toks galvoji, kad tu ne visai savęs ieškai, o ieškai labiau darbo, labiau kur. Aha. Kur aš būsiu, ne kas aš, bet kur. Tai vat tik tais laikui bėgant vėliau ateina tas suvokimas, kad vis dėl to čia prisidėjo prie to, kas aš. Tai ta kolegija taip baigiau ir labai iš tikrųjų džiaugiuosi, kad ten įstojau ir vis dėl to kažkaip sudeda tas gyvenimas
reikiamą linkme viską, kad gavau išsibandyti nuo pat pirmo kurso, iš tikrųjų davė didžiulę laisvę muzikinis teatras bandytis tiek, ten sako, eik, būk pritarintisis vokalas, eik į tą koncertą, paimk šitą, eik pavaidink, visur, visur ir stengiasi mus į koncertus leisti, siūlyti, tai labai esu dėkinga. Tai čia kaip visada ir sako apie kolegijas, kolegijoje daug praktikos yra. Labai. Labai daug praktikos, skirtingai nei ten universitetas, kuris ten duoda daug ten tų teorinių, daug žinių, o kolegijoje labai daug praktiškai tave iš karto stumia ir sako, dabar eik daryk. Va, žiūrėk, jau tu žinai kaip, o dabar eik daryk ir parodyk, ką taip, gali. Taip, tai, tai iš tikrųjų tas buvo labai gerai. Aš, aišku, irgi treti metai, tokie gal pasimetimo metai buvo mano... Vėl justą pasimetę? Vėl pasimetę. Pastoviai su tą justą pasvelyje. Taip. Tai, bet vokaliai gal labiau, nes iš tikrųjų aš atėjau iš chorinio ar nedainavimo, tada pati kaip ir mokinausi, pati kaip ir nuiminėdavau kažkokį balsą, tokį irgi savo taip nesijausdavau gal visiškai... kad čia man, bet vat, taip daro daugelis dainininkų, aš irgi bandysiu tokį vat, vos, nes stilių. Tai čia irgi toksai savo paieškos savo to, taip, ar ne? Savo balso. Aha, savo balso ir to kelio stiliaus. Tai kai aš atėjau pirmam kurse, tai su manim dirbo Eglė Juozapaitinė, mano dėstytoja. Taip. Tai jinai labai stengiasi, labai jai ir pavyko, sakyčiau, išmušti iš manęs tam tikras manieras. Dar jos kaip ir likusios yra, nori, nenori, bet trečiam kurse labai jau turbūt vargšė ją nuvyliau, labai turbūt buvo sunku su manim, bet mes pasijuokėm dabar ir, nes aš būdavo visada, sako, Justa, supranti, kur garsą dėti, vat, jauti, kur garsas tavo eina, ar rezonuoja kažkur, sakau, nieko nesuprantu, nieko, sakau, nesuprantu, žinokit, nejaučiu, ir iš tikrųjų nejausdavau, nes nes labai dažnai, kadangi ten krūvis irgi visai nemažas, tu ir vaidini, ir šoki, tada bėgioji, taip, ir dar eini daryti savo tos visus darbus po studijinius. Tu ir kaip ir apsirgęs būni. Nebejauti savęs, ar ne? Ir to nebegirdi savo to vidaus, kas yra ir ką tau sako. Taip, aha. Ir, bet ir... Justa, klausyk, bet jei tu keliauji ir su ta muzika, tu jos nemeti. Ne, ir, ir kas, aš taip bandžiau kažkaip ją turbūt nustumt, nes labai mačiau, kaip, kaip yra sunku būti ten. Ir krūjų... Bet traukia tas dalykas, bet, nors tu ką. Tai mes tave žinom, tiksliau, nežinau, gal daug kas ir nežino, bet aš tai žinau tave. Čia tu ir pasirodai, čia ir vasarą ten koncertą turėjai, ir pasirodai kaip bekai, ar ne, irgi esi ta tokia atlikėja. Ir manau, kad į tas pirmas linijas irgi išsimuši ir gali tai nutikti jau šeštadienį, Eurovizijos atrankoj. Tai tu papasako, kaip tai ta Eurovizija čia pakliuvai ir kaip ten viskas nutiko? Per Justiną Stanislovaitį iš tikrųjų labai esu jam dėkinga, jisai kažkaip nuo pirmo mūsų susitikimo, kur aš atėjau praeitais metais jam įrašyti pritariančiosius vokalus, jie ėjo su Liucija Nanartavičiūtė, aš Liuciją iš muzikinio teatro pažinau, ir kažkaip mes susitikom, labas, labas, ir nu va čia įrašyk tą ir tą, ir aš kažkaip įrašiau, ir jūs taip atsisukai mane, nu gerai tau čia, gerai, gerai, tau čia tinka, gal tu norėtum, va čia jeigu pavyksta ir toliau, aš tau galiu siūlyti ir koncertus kokius, ir kažkaip mes taip, taip susivaibinom, sakyčiau, kažkaip labai, aš taip nuo širdžiai bandžiau bendrauti, jisai kažkaip tą nuoširdumą labai, jam tai labai svarbu, aš kaip suprantu, tas nuoširdumas, atvirumas, ir, ir mes va kažkaip šiais metais šnekam, sako, jūs tu norite Eurovizijos, sakau, taip, gerai, kokią dainą dainuosi, ką reikės pritarti. Aha. Ne, ne, tai sako, tai tu gal norėjai. Ir aš taip... Tavo vardas pavardė bus įrašyta. Taip, ir aš taip galvoju, nu noriu, bet kaip baisu, dieve, aš ir tokios dainos kaip ir neparašyčiau. Tai, tai Justinas vat, padėjo, parašė dainą iš tikrųjų ir buvo tas labai baimės ar eit ar neiti, nes išėjimas į sceną, jis yra vienas, jis yra toksai, negali kaip ir pasitaisyti. Pakartot neduoda. Taip, pakartot neduoda ir normalu, ir gerai, ir reikia tokios patirties, tai sukupiau, jėgas sakau, taip, taip, reikia, reikia bandytis, kodėl ne dabar, kodėl bijoti, kas iš to, kad aš bijosiu ir niekada nepabandysiu ir būsiu tada dar nelaimingesnė, tai jau geriau galbūt nepasiseks, o galbūt ir pasiseks ir... Ir gal kažkam prie kažko prisikasiu, gal kažkam bus jautru, smagu, gera žiūrėti mane. Ir, ir, ta prasme, ir
kažkam gali būti geras atradimas. Taip, tai tik šiaip pozityviai bandau šiais metais save mesti visas nekomforto zonas. Ir aš tai jau... užpildėt tą paraišką. Taip. Ir sako, viskas, prašom atvykti. Taip, ir kažkada čia vat, parašė Justinas, nu ką, eisim. Reiks eiti. Reiks eiti, teks jau. Tai Justa, apie ką kūrinys? Apie tą svajonę, turbūt tą didelį begalinį troškimą išmokti būti ir mėgautis buvimu savimi, būti su savimi. Tas kūrinys toks apie savęs paieškas, apie tą kelionę visą, nuo vaikystės, kai tu pradėjai įsigilinti, kad vaikystėje, vat, kaip tu sukai, kaip vingiavo tavo tas kelias, kaip kas paveikė. Ir taip, apie tą vat, kasdienį žiūrėjimą į veidrodį ir nesuvokimą kartais, kas tu ir į ką tu žiūri ir kad tu supranti kartais, kad nepažįsti to žmogaus esančio priešais save veidrodyje. Bet taip skamba, kad tai turėtų būti liūdna daina, bet aš čia išradau tokį paaiškinimą, kad žodžiai patys, tai yra apie tą žmogų dar ieškant, dar tuose ieškojimuose, o pati muzika diktuoja tą jau rezultatą, tą jau tą laimę, tą džiugėsi, tą savęs priėmimą. Čia toks kaip žiūrėjimas ar ne į tolį ir matymas, kaip bus. Taip. Kad aš dabar čia kažkur esu ar ne, kažko ieškau ir kažkas čia turi nutikti, bet ten matau, kad bus gerai. Taip, tai ta pati muzika tokia judri, tokia smagi, žaisminga. Tai mes, žinok, ir paklausysim, ir kiekvienas klausytojas dabar išgirdęs kūrinį galės pats irgi sau nuspręsti, kaip girdė tą dainą, kokia ta daina atrodo. O šeštadienį, jau šį šeštadienį, ar ne, Eurovizijos atrankinėme tam pirmajam vakare, tai jau pamatys, kaip ta Justa jau čia viską daro ant scenos ir taip. Kaip dainuoja. Taip? Taip, tikrai taip. Tai Justa, tai ką nors klausytojams dar palinkim, kažką pasakom, ar nori, kad atiduotų balsą už tave šeštadienį? Šiaip labai, labai norėčiau, kad... Norėtum vieno norėčiau. Kito, ar ne? Vieno kito būtų neblogai, sakyčiau. Tai, bet iš tikrųjų labai linkėčiau visiems ieškantiems savęs, nebijot galbūt paklysti, nėra tai labai blogai, nes rezultate tikrai jauties žymiai stipresnis ir žymiai labiau save suvokiu, kur aš irgi prieš metus buvau visiškam dugne, nesupratau nei nuo ko pradėti, nei kaip, tai mažais žingsneliais. Ir į priekį, ar ne? Į priekį. O jeigu jau visai būsit pasimetę, mėly klausytojai, tai radio stotis kelyje visada yra ir galit paskambinti. Atvesim į kelią. O čia noriu visiems pasakyti, kad studijoje svečiavosi gera nuotaika dalinosi atlikėjo Justa Rubežiūtė, kuri šeštadienį su kūriniu, kurį dabar tuoj čia leisim į eterį, pasirodys Eurovizijos atrankoj ir jau jūs tada jau įvertinkit jau kažkaip tai. Tai ačiū Justa už apsilankymą. Ačiū labai. Tai iki kito karto. Iki. Visa.